Čia šiandien tokią temą parinkau, nes neseniai pabaigiau projekčiuką. Manau, visi adminai ir suprantantys tikrai prijaus šitam reikalui. Nes taip jau gavosi, kad darbe man reikėjo, nu tiksliau nereikėjo, aš pasiūliau pats, nes mane tiesiog užkniso jau situacijas tom tinklo spintom, kad darbas, kurį galėtum išspręsti per 10 minučių, sprendė 3 valandas, žinai. Dėl to, kad ta tinklo spinta visas spageti ten, kad dar iškrenta viskas. Ir tai va, darbe, taip pat buvo apie 25 tinklo spintos iš viso buvo, reiškia, perdaryta arba įrengta naujai. Bet aš patirties apie tai iš vis jokios, absoliučiai jokios neturėjau ir su tinklais labai nedaug žinau irgi. Tai aš kauptis pradėjau morališkai nuo 17 metų 9 mėnesio. Ir aš tada per tą laiką iki 18 metų 7 mėnesio rinkau daug info, visur žiūrinėjau pavyzdžius internete, kaip kiti daro, reddite r/cableporn, ten visokių pavyzdžių galima pamatyti. Ir tada vieną spintą sutvarkiau 18-ais, nes nu, taip gavosi, kad ten buvo šiek tiek tinklo plėtros būtent to vietoje ir ta spinta buvo visa ten prikišta makaronų ir tiesiog reikėjo tvarkyti, aš negalėjau ten taip palikti, įkiš dar kažką ir sakyti, kad čia viskas normaliai, man taip neveikia. Tai va, vieną spintą sutvarkiau, pažiūrėjau pavyzdį, kaip nu, ten pasibandžiau ant jos realiai, kaip ten gavosi. Ir tada pagal tai bandžiau pridėti kažkokią tai schemą, sistemą, kaip mūsų ten darbė situacija galėtų būti. Vat, tai morališkai susikaupiau pilnai jau 19 metais balandį ir pradėjau tvarkyti visas spintas po vieną. Reiškia, keletas spintų buvo pagrindinių viso pastato, kurių negalima atjungti visiškai, kad būtų paprastas darbas, žinai, kadangi jo nuo jų užsimaitina visas pastatas, visi rūmai, tai jų negali atjungti, nes jie atina šviesolaidis ir paskui išsibarsto po visur kitur. Bet dėka karantino, niekas nemėgsta karantino, bet aš tai dėkoju šioje vietoje jam, nes buvo per pirmą karantiną, kad užsidarė absoliučiai visi rūmai, nei vieno žmogaus nebuvo ir man toks palengvėjimas buvo, kad žiauru. Aš galėjau išdraskyti, išsprogdinti visą tą spintą, visus laidus pakabinti, nupjautus ir tvarkyti viską švariai gražiai, kaip man reikėjo. Ir gal dar verta paminėti, kad aš visą šitą dariau valstybinėje įstaigoje, tai reiškia medžiagas, kai reikia kažkokių medžiagų, greitai negausi jų. Nes valstybinėje įstaigoje viskas vyksta per viešus pirkimus ir jeigu tau reikia kažkokios tinklo panelės, nes pritrūka arba kažkokios ten kitokio daikto kažkokio, tai negali nueiti į parduotuvę ir nusipirkti iš karto, žinai. Turi laukti 2-3 mėnesius, kada gausi, kada bus planuojami pirkimai. Nu, nebent ten labai super ekstra atvejis yra, kada ten koks įsvičas sudegė ir visas barakas negali internetu naudotis, tai tada eina nusipirkti taip. Nu va, tai reiškia, aš kai pradėjau viską, tai nėra jokių medžiagų, nes aš nežinau net ko reikės man iš viso, aš apie tai nieko nežinau. Pradėjau ten tą vieną spintą tvarkyti, improvizavau šiek tiek, susigalvojau kažkokią tinklo žymėjimo schemą, kaip ten turėtų būti į lapą rašoma, tarkim, susirašyti visas panelės, visi portai, kur, kaip ir kas. Ir per laiką išgrįninau, kaip pilnai turėtų atrodyti viskas ir vis dar tobulino aš ją šiek tiek. Nu, dabar jau ten pilnai beveik padaryta, tai daug pakeitimų nebūna. O kai ieškojau internete, kaip tai turėtų būti tvarkoma, gal kažkokie ale standartai yra, gal kažkas ten pavyzdžiai geri, nu, pilnai kaip būtų patarta kaip daryti, tai ne, iš tikrųjų, ta prasme, nėra tokių pavyzdžių, grinai, vat, kaip šitas paveiksliukas rodo, tai taip ir yra, reiškiasi. Nes supratau paskui, kad tokia nėra, kaip kad situacijos, kuri būtų pritaikoma daugiau mažiau daugumai, nes kiekviena situacija, kiekviena įmonė ir viskas yra labai individualu ir pagal kažkokius tai guidelines turi sugalvoti pats, kaip ten turėtų atrodyti viskas. Tai o mano darbo eiga, būtent štus tvarkant, tai buvo tokia, kad
atsidarai spintą, pasimeldi šiek tiek ir tada susieki, susirašai laidus, kur nueina į pirminę schemą. Čia labiausiai šitas užknisantis darbas yra ir ilgiausiai jis įtrunka, kadangi daug laiko praleidi nešiodamas kopėčias, darinėdamas lovelius, pipindamas tos laidus, sekti, kur jie nueina, sukdamas galvą tenais vis kur nueina, nes nemaža dalis būna laidų atvesta iš seniai ir paskui buvo remontas darytas, tie laidai užtinkuoti, tada ten per sienas bandai pipinti, ieškoti, kur ten, kaip žmogus voras laipai tom sienom, ieškant, kur ten pipsi. Ir tada supranti, kad kažkur laidas įeina į lubas ir niekur neišeina. Vat. Bet jisai užmaitintas yra, svičia mirksi. Bet ta prasme niekur nenueina. Tai dar geriau. Nu, tai tokiu atveju tik palieki atjungtą laidą ir lauki, kada kas nors kūsės. Tai vieną tokį laidą palikau prieš gerą pusmetį atjungtą, iki šiol niekas nesiskundė dar. Tai nežinau. Tai jo, nu tai tada, kai jau surašyti visi laidai yra į tą pirminę schemą, sugrupuoju, jeigu reikia. Pagal kabinetą aš mėgstu grupuoti, pagal kabinetą eilės numeris. Tai taip pat. Ir tada lupi laidą, patrumpini, kiek ten jo reikia, kad nebūtų ten palikta beveik kiek ilgis. Užsirašai galutinę schemą ir pažymint rozetės bei paneliai. Ir tada taip vat būna. O kameros, pas mumis yra stebėjimo kameros, yra AP, tai yra access pointai, Wi-Fi'os tos stotelės. Aš jas mėgstu į galą panelį įdėti. Ar bent jau tos grupės gale kažkur ten įdėti. Ir, o žymėjimai būna tokie, kad aš ant rozetės užrašau į kur nueina. Tai reiškia, jis switch vieta, ar, nu, spintos vieta ir eilės numeris tam kabinete. Tai jeigu, tarkime, yra switchas 211 kabinete, tai o kabinete yra ten daug kompų, tai rašau ant tų rozečių 1, 2, 3 su tuo numeriu, kur yra tas switchas. O ant panelės, iš panelės nueina į rozetę, tai iš kito galo, reiškia, rašau į kur nueina, tai kabineto numeris ir eilės numeris tam kabinete irgi. Tikiuosi, aiškiai paaiškinau. Šiaip tai viską, ką aš čia susakysiu ir parodysiu pavyzdžius, tai nebūtinai tai turi būti kažkoks tai gera praktika. Aš tiesiog taip pat sugalvojau, kaip pagal mano logiką ir kitus pavyzdžius matytus turėtų veikti mano aplinkoj. Tai kol kas dar viskas gerai buvo. Šiaip į tas pintas nereikia ten labai dažnai lysti. Bet kai reikia, tai norisi, kad būtų išspręsta problema ir downtime'as būtų kuo mažesnis, aišku, nes kai ateini, supranti, į spintą, atsidarai duris ir ten iššauna tie laidai visi, paskui negali atsekti, arba kai switch'as koks nukepa ir paskui jį reikia pakeisti, o atsuki varžtų switch'o ir tas switch'as kabo ant laidų įtemptas, tai irgi nieko gero, nes reikia da prasikasti, supranti, tos laidus, kad prieiti iki switch'o. Tai va, o reiškia, aš skirstau į tris kategorijas, taip tos tinklo spintų blogumus, tai yra baisu, o taip tada žiauru ir tiesiog netvarkoma. Štai tai tie nariai Makerspace'o žino čia, kas yra per dalykas. Tai kadangi šitą tiesiog netvarkoma buvo, tai mes ją perkeliam žemyn aukštų. Elektronika. Dariau pranešimą apie tai atskirai kažkada. Tai va, o dabar pavyzdžius parodysiu, kaip man sekėsi padaryti. Ir šitas buvo, man regis, pirmasis, kurį dariau. Kai buvo tinklo spintos ten įrengimas šitas naujas, tai kažkas šitą spintą pakabinat negalvojo, kad tenais bus nu, toks tipo rimtesnis tinklo mazgas, nes čia pakabino tokią mažytę spintą galvoje, nu čia keli laidai suais, čia nieko tokio, čia tiesiog užkampis pirmam aukštį toksai. Ir įdėjo mažytę spintą ir dapyst kem 8 portų switch'as įsistatė, kabinetų belekiek įsirengė naujų ir kur tos laidus visus kiš dabar. Tai jau, tai spintos pakeisti negalėjau.
Tai turėjau kažkaip sutvarkyti ir dar aš jokių medžiagų nedarėjau, tai realiai tik tai dar pasistengė nupirkti peršlaidų, kad galėčiau trumpesnius, nes čia reikėjo, nu, 2-5 cemai max ir trumpesnių šiaip nėra pirkti, tik 2-5 cemai, o čia įkišta po metrą. Ir apačioje palikta laidų ten irgi bedenkiek atsarginių. Tai aš šį kartą laidų netrumpinau ir juos palikau paneliai. Iki panelės ateinančius tokius, kokie jie buvo, kadangi šitą spintą kažkada ateityje reikės keisti. Bet greičiausiai niekada jinai nebus keičiama. Tai palikau, nes vis tiek, nu, jeigu keis future aš koks nors, tai tada šitie bus labai gerai, nes nereikės dadurinėti su jakais ten nieko. Tai buvo pertvarkyta vat, kažkaip taip. Ir čia matosi skirtumas, kad viduje yra kamerų poja. Juos iškėliau aš į lauką, nes, nu, tai prasme, viduje nėra vietos, kur ten jos. Nes ir buvo, kad čia dasidėjo dar vieną panelį ir ten, taip, vat. Toliau kitas buvo, čia antroji spinta, kurią tvarkiau, tai buvo tokia, jinai ten, ale, beveik kompų klasės, nu, kompų klasė, bet tą visą erdvę perdarinėti reikėjo. Ir ten tada atėjo meistrai, daug nesitarė, nupjovė su bulgarkė visus laidus ir sakė, dabar mes remontą darysim. Nu tai, tai gerai tada. Tai tą visą spintą išlupau laukan ir vat, perdaryti reikėjo ją kažkaip, kad atitiktų, kaip naujai bus įrengta ten. Aš beje progres foto neturiu, nedėjau jokių, kad truputį mažiau būtų nuotraukų ir šiaip aš nefotkinau progreso, tai tik tai prieš ir po turiu. Tai va, taip atrodė prieš tvarkymą ir čia jau po. Šitą tokią man visai patinka spintą, jinai tokia pavyzdinė gavosi, kadangi tie laidai, tie labai gražiai bangos tokios suaina čia į vieną pusę, nu žodžiu, nežinau, man tai labai gražiai atrodo. Ir jeigu reikia switchą pakeisti toksai mano išdėstymas sugalvotas ir kaip kitur esu matęs, yra labai, labai geras, kadangi vat, yra dvi panelės, kem 8 ar ten mažiau laidų ir kem 8 ar pem 2 portų switchas ir jie visi sueina, vat, pirmą panelę eina į viršutinius portus ir tą į apatinius portus ir jeigu reikia pakeisti, tai tik tai gražiai atjungi tos laidus, ištrauki į switchą kaip stalčių ir įkišai naują. Visa tai trunka 15 minučių, gal mažiau. O ne kaip va ši čia. Ir reikia visus laidus atjungti, kad galėtum kažką padaryti. Yra, tai žinoma, aišku, visi laidai net nesurašyta, kur kas nueina, tai paskui, ten, jeigu neatspėsi, taip įkišti, tai dar žiek ir sudegs kas nors. Nu, čia kompiuterių klasės konkrečiai buvo spinta tokia. Ir irgi čia tokia mažytė, tai aš nelabai turėjau pasirinkimo, kaip tą išdėstymą pasirinkti, tai dvi panelės ši čia ir vienas switchas kem 8 portų ši čia. Ir ten sujungti reikėjo, tai šitą nelabai gražiai išėjo, bet aš neturėjau pasirinkimas, tai truputį gavosi. Tai aš dabar čia rodysiu tik tai paprastesnės spindas ir paskui jau pačius geriausius variantus. Bendrabutis turėjo labai fainas spintas irgi tokias. Šitoj nuotraukoj penktam aukšte konkrečiai buvo bendrabučio, kur gyveno, man regis, 4 ar 5 ten žmonės telpa į tą kambarį. Ir pas juos ant spinto stovi šitas upsas. Nu ir jie kartais, kai kurie gyventojai tenai sugalvoja, kad ta spinta jiems užė naktį, neina miegoti, jie pysti išjungia. Ta upsa visam aukštui dinksta internetas ir jie ramiai savo miega. Tai taip, netaip neturėtų būti. Tai nu, toksai perdarimas buvo, bet aš baraką, kaip tyčia žinodamas, baraką pasilikau ant pačio galo tvarkymo. Ir buvo tada, stvarkiau šitą pirmą spintą, nes tenais aukštus šiek tiek remontavo. Ir aš galvoju, nu, aš prie to pačio tada tvarkysiu ir spintą, nes, nu, vyksta remontai, tai aš ten galiu savo ramiai vaikščioti, nereikia baladotis į kambarius atskirai. Sutvarkiau aš ją, tada pradėjau visas kitas spintas tvarkyti ir jau kai jau mintis kilo, kad eiti į baraką reikėtų pradėti, prasidėjo barakė visiškai ten dideli remontai,
Ir visas spintas nupjaustė, nukabino velniop ir visą šitą tvarkytą irgi. Išlupo visus laidus, nukabino spintas. Jo, taip, neliko nieko. Nei radiatorių, nei staktų, plintusų grindų. Liko tik sienos barakė. Taip. Tai aš džiaugiuosi, kad kažkaip pasąmoniškai pasilikau tas spintas barako tvarkyti ant pačio galo. Ir spėjau tik vienas tvarkyti. Kitų nereikėjo, nes kitos ten gale parodysiu, kaip atrodė. Irgi ten baisus, ten būtų labai daug darbo įdėta buvę ir viskas veltui praktiškai. Na, čia paprastesnė variantai, bet mane labiausiai užknisantys buvo, kad laidai visi eina, reiškia, į viršų po pakabinom lubom ir tada į sieną eina kažkur tenais. Ir tada turi visą laiką ant kopiečių vaikščioti, kelnoti tas lubas pakabinamas, kad galėtum atsekti, kur ten kas nueina. Čia irgi toksai labai paprastas darbas iš tikro, jeigu va, tik tiek reikia daryti, perdaryti, kad laidus pakeisti ir ten patrumpiš kažkart, tai jo, tai ilgiausiai čia šitą gali porą dienų daryti. Ir visą laiką ten darimo, tai esu radęs ir nemažai visokių, kaip čia, įsteregų pavadinkime, žinai. Nes ateini į spintą ir tada matai, kažkas kažkodėl nu, nori pakengti žmonėm, aš nežinau, ar kaip čia yra, dirželių 5 ant vienos laidų kasos pridaryta. Ta prasme, ateini įvedi laidą, dar dirželį ant viršaus, tada kitas ateina laidą, dar vieną dirželį ant viršaus, tada kitas ateina du laidus įvedi, dar dirželį ant viršaus. Ir visą laiką taip auga ir auga. Arba telefonistas man irgi visą laiką nenustoja stebinti, nes pas mumis yra toksai senas telefonistas, kuris analoginės linijas prižiūri ir tada aš iš praktikos žinau, kad jo darbo negalima liesti, negalima žiūrėti ir negalima net kvėpuoti į jo darbą iš viso, nes tenais viskas ant tiek ant snarglių kabo, kad ten yra žiaurų. Ta prasme, o tada atsidarai lovelį ir pamatai va šitą reikalą. Prandi, kad čia geriau uždaryti ir nežiūrėti daugiau. Nu va, tada tinklo spintos buvo šita viena pagrindinė tokia irgi bendrabučio, į kurią ateina optika. Ir jinai toliau pasiskirsto nuo visur. Ir ateinu aš, beje, tualete yra šita spinta įdėta. Tai aš ateinu į tą spintą tvarkytis. Ir žiūriu, valytoja labai mėgsta ten krauti visokias proškas, ten, nežinau, valymo priemonės, skysčiai ten visokie dedami būna. Nu, košmaras kažkoks, atvira anga ten viršui yra tokia, tai jeigu kažkas imdamas netyčia nustums, papils visą tie skysčiai, užbėgs ant svičo, ten viskas sudegs visam barakui, nėra interneto ilgą laiką. Tai irgi reikėjo perdaryti, nes atidarai durelės ir čia vos neiškrenta visi prietaisai. Ten. Arba ateini ir tada įkiši ranką tenais ir išžeri viską taip va. Tai šitą turiu šiek tiek progres foto, kaip dariau. Tai vis irgi dėka karantino galėjau viską aš tenais atjungti. Ir tada nelabai kas skundės ir viską aš ten išdraskau. Ir šitas va būtent vienas laidas yra, kur mane žiauriai sukonfiuzino. Sumaišė tai, kad aš nesitikėjau šito dalyko pamatyti tokio, kad seku aš jį ir nu, aš kai mėgstu daryti, kai seku laidus, aš įkišu vienam gale, kur tą testerį, kuris pipsi, jis siunčia signalą per laidą ir su kitu daiktu einu per laidą ir pipsi, tai aš neseku ištisai, aš žinau maždaug, kur nueina tie laidai ir aš sektoriais taip tikrinu. Ir aš patikrinau, tarkim, prie spintos, įstikinu, kad pipsi, tada nueinu į maždaug, kur tie laidai eina į vidurį, žiūriu, kad tenais pipsi ar nepipsi, jeigu tenais nepipsi, reiškia grįžti atgal, reikia kažkur tenais tam tarpai jisai pasimeta. Ir vat buvo, bet yra variantai, kada laidai, kai nešarvuoti yra, signalas prasimuša šiek tiek per kitus laidus. Ir tada gaunasi biškį silpnesnis signalas, bet vis tiek jisai pipsi ant šalia esančio laido ir tada truputį gali sekti ne tą laidą, kuris iš tikro yra. Tai šiuo atveju buvo taip, kad šitas laidas paliktas lovelėje vat su galiuku,
Jisai netoli spindos buvo, bet aš ten pradėjau sekiot, visur laipiu, darinėjau, tas pips ir pipsi ten kažkur, tai jisai tas laidas toks nežymus, signalas jo yra. Tai prasikeikęs ilgą laiką, aš tenais galiausiai atsidariau lovelį, nes nebekentė, nebeiškenčiau ir žiūriu, o, blemba. Laidas nukirptas, paliktas lovelį, nu, labą dieną. Ir prie pat spintos, o aš ten visą pastą ten rašau. Be jos tais testeriais būna dar bairis, dar geras, kad switchai kai kurie ir kompiuteriai kai kurie, tinkleškės jų nusirbė signalą, reiškia, tas įkiš aparatą ir jisai pipsi iki panelės ir už panelės jau nebepipsi viskas. Tai tokio laido niekaip nerasi, niekad nerasi, jeigu jisai kur nors dar įeina į sieną iš viso, tai jo net gali nesistengti ieškoti, nerasi. Tokiu atveju tik tai paliekia atjungti ir žiūri, kada skūsis kas nors. Nu, čia tokia, vat, taip jinai atrodė sutvarkyta, nelabai gražiai, bet bent jau eina suprast kažką, tai vis užrašyta yra, matosi, kokie prietaisai kur pajungti, jeigu reikėtų perkrauti, tai ateini į panelę, šitą elektros paskirstimo užrašyta yra, koks prietaisas kur iš karto ištraukė, nereikia ten spėlioti. Ir paskui matosi, kad aš taip sutvarkiau šitą viršutinę nuotrauką, taip atrodė, kai sutvarkiau ir paskui po kiek laiko įvedė šviesolaidį naujai, tai dar vieną panelį įsistatė ir aš prie to pačio elektros panelį įdėjau ir upsą panaikinau, kad daugiau vietos atsirastų. Nu, čia viena tokia kabinetė irgi spinta buvo labai faina. Su šitą aš reikalų seniau turėjęs esu, kad reikėjo tvarkyti šitą kažkas tenais internetas neveikė kažkam tenais ir aš tada ieškojau labai ilgą laiką. Beje, pas mumis kabinetė ir siurblys yra, mes turbūt vienintelis skyrius IT iš viso visam univere, kuris turi siurblį. Tai mes ten naudoju tą siurblį, nes realiai irgi visą laiką būna tie žmonės, kurie veda laidus, jie yra labai, nu kaip pasakyti, neprižiūrintys, ar jiem dzin būna. Jie kai veda laidus, grežia su perfų skylės virš spintos tiesiai, ten tinko ir betono į tą spintą vidui prikrenta, jiem gerai. Įkiša laidą, darbas baigtas. Nu, man tai taip netinka, tai aš turiu viską įsiurbti, bet siurblio galas toras. Tai ką daryt, nei lenda tas siurblio galas. Tai aš ten nupjoviau lovelio galą, su dakteipu prisukau prie to ir galėjo įlystisai į visus tarpelius. Čia irgi toksai mažesnis variantas. Aš paskui prieisiu prie rimtesnių, kur tenais jau tikrai daug reikėjo laiko įdėti. Čia tai tokie supažindinimai, kaip čia galbūt daroma yra. Jo, čia toksai irgi gana, sakykime, to aukšto pagrindinė spinta, nes jie atina šviesolaidis ir paskui ten pasiskirsto po visur. Tai aš ją dariau, man regis, va čia kampe, viršui dešiniai. Yra pavyzdys, kaip aš sutvarkiau ją, kaip darydamas, man regis, ne trečią ar ketvirtą aš ją dariau ir neturėjau irgi jokių medžiagų, tai pagalvojau, gal čia kažkaip mandriau galima padaryti, kad taip po tos laidus, ten, kad jie nekabėtų gražiai pravesti, tai aš supjausčiau lovelio gabalą, tada išpjojau ten viršui sektorius tokius, kad laidai galėtų išeiti. Reiškia, jie tada peršlaidai nueina iš panelės į tą ir tada gali pasiskirstyti ten, kur jam reikia. Bet čia beje jau matosi mano kursorius, kaip aš raudonai rodau. Gerai tada. Nu va, tai o paskui tą spintą perdarinėjau, nes šiaip tai dar vienas dalykas buvo, kad šita spinta yra auditorijoje ir yra switchas aktyvaus aušinimo ir jisai ūžia baisiai garsiai. Ir tas truputį dėstytus erzina, kadangi ateina paskaitą vesti ir tas switchas ten ūžia jam palei šoną. Pastovi ir nelabai faina, tai reikėjo pakeisti į pasyvaus aušinimo switchą gigabitinį ir tai va tuo pačiu aš tvarkiau ir visą spintą. Irgi karantino dėka galėjau išimti viską ir patvarkinti gražiai. Nu, o čia irgi pavyzdys,
žmonių, kurie tingi vaikščioti iki kabineto pasimti trumpesnių laidų, nes faktiškai čia buvo galima tikrai padaryti paprasčiau, nes čia visi laidai po metrą yra palikti. Tai jie atina iš panelės, užsisuka tokią mirties kilpą ir į svičą nueina. Ir tada visas šitas kasa laidų suviniota ir sukišta ten į vidų kažkur tais. Nu, jo. Reikia 25 cm tik tai laidžiuko. Ką dar čia? Nu, vat, čia neliesti pavyzdžiai tokie, tai kurias spintas man neteko tvarkyti, nespėjau aš jūs tvarkyti, tai vat, būtent čia bendrabutį, tą, kur sakiau, nupjaustė laidus ir nukabino, tai aš atėjau tenais, išsitraukiau, atjungiau techniką, išsitraukiau viską ir tada tie meistram palikau ten pjaustyti, kaip jie ten nori viską. Ir čia ketvirta aukšto buvo barako. Jo, tai vat. Ir dar vienas bairis yra šitas toks, nu, beje, šitas yra vis dar jisai likęs, bet jam numatyta perdarimas yra, nes reikia pakabinti pirmiausia spintą jam. Tai čia nelabai galai nesuprasti, bet čia yra svičas, va čia svičas ant pakabinamų lubų uždėtas, ant vieno vaflio. Tas vaflis tenais pakabinamų lubų jau išlinkęs, ten jisai pilvai gavęs nuo svorio. Ir ten, bet vis dar jisai laikosi. Bet čia jau numatyta keisti šitą, ačiū Dievui. Va tai ten ateini, tos lubos sovietinės, aišku, kad ten baltai tepa, kai palieti, tai jeigu galva įkiši, paskui visa galva balta būna, ne faina. Jo, ir dabar čia parodysiu biškį tokius rimtesnius projektus, kur truko gerokai ilgiau, tai reiškia, aš dariau jas gal bent jau porą, nu, tris, gal keturias savaitės. Taip ištisai dirbant nuo ryto iki vakaro ir su savaitgaliais. Tai pagrindinė viso pasto spinta buvo vat štai tokia. Ir kai sakiau, čia šita, kur ant visų rūmų jinai padalina viską, tai jos nebuvo galima atjungti. Bet per pirmą karantiną nieko nebuvo, tai aš tryniau rankom ir bėgau ten tekinęs, tą spintą visą išroviau, nes šiaip jos nebuvo galima liesti ir dar dėl to, kad ateini, atsidarai duris, reiškiasi, jeigu kažką patvarkyti reikia ir ten visų peršlaidukų nuo seno, nu, peršlaidai, kadangi plastikiniai fiksatorių turi, tai tie plastikas nuo senovės turi tokią tendenciją sukietėti ir jeigu tu paskui tą sukietėjusį plastiką paspaudi, kada reikia ištraukti laidą, jis būna trekšt, ir viskas. Ir ten tas fiksatorius nebeveikia. Ir dauguma šitoj spintai laidų buvo be tų fiksatorių. Tai reiškia, dažnai būdavo, kad kažką patvarkai, uždarai, išeini į kabinetą ir žiūrėk, jau skambina kažkas, neveikia internetas tuose rūmuose. Nu tai ką, ateini atgal prie tos spintos, visus laidus taip va, pagrūdi ir gal atsigavo kažkas. Nes nu, nieks neužrašyta yra. Neužrašyta nei ant rozečių kabinetas, neužrašyta čia niekas, tai nu, net nėra ką ieškoti. Tai sakiau, kad taip negali būti. Tai va čia prikišta, nu, šoną atsidarai, iškrenta poja, jų čia buvo belenkiek daug, nes daug kamerų sueina. Ir čia tai spintai, nu, vietos joje mažai buvo. Tai aš pasakiau, kad reikia didesnės spintos, dvigubai didesnės spintos, tai pakabino didesnę spintą virš jos ir seną paskui nulupo velniop. Pakabino dvigubai didesnę ir tada jau čia normaliai turėjau medžiagų, turėjau aš ir čia tų lipūvkių kasom surišti ir panelių ir svičių ir realiai jau viską, kai buvo išdirbtas procesas, ko man ten kokių medžiagų reikia, viską turėjau. Galėjau gražiai padaryti. Šitą spintą liktais kiek ne 22 U gal, neatsimenu, ar gal daugiau šiek tiek. Ir va, ir reiškiasi, buvo perdaryta, jinai va iš šitaip. Man tai šitas labai gražiai gavosi padaryti, visos kasos atskirai išeina į panelės. Viskas suskirstyta pagal aukštus liktis, jeigu gerai atsimenu. Nu, bent jau aš stengiausi, kad būtų viena panelė vienam aukštui, bet paskui
pamačiau, kad taip gali pritrūkti vietos šiek tiek, tai tada aš, nu, tiesiog suvariau taip, kad pradėt nuo pirmo aukšto visas, šitas rozetės nuo pirmo aukšto, taip važiuojam, važiuojam, tada pasibaigia pirmas aukštas, antras prasideda aukštas, tada trečias aukštas, ketvirtas aukštas ir panašiai, iš tikrųjų, tik tai trys aukštai pastatė buvo. Ir va, ir tada susijungia šičia visų tų poja maitinimai, užrašyta, kur kuris yra. Ir va, taip ir šviesolaidis įvestas. Iš tai, kiek aš dariau laiko, aš neatsimenu. Bet kokius tris savaitės, tai tikrai nuo ryto iki vakaro ir dar kartais ir šeštadienį atidavau padirbėti, nes karantinas ir nieko nevyksta, ką daugiau veikti. Visas pastas tuščias. Tai labai fainai buvo, nes šiaip, jeigu negalėčiau aš atjungti čia nieko, tai aš neįsivaizduoju, kaip sutvarkyti reikėtų. Įmanoma, bet būtų košmaras totalus. Tai va, ir čia atsimetė labai daug laido buvo palikta irgi. Tai. Jo, ir va tokių pavyzdžių būna, va šitiek laido buvo atmesta iš spintos, patrumpinta, nežinau, neskaičiau, kiek čia. Koks 50 metrų turbūt atsimetė, turėtų būti koks 50 metrų iš spintos, tai va, galima įsivaizduoti, kiek ten palikta būdavo vario vidui. Ir čia pavyzdys yra, kodėl reikėtų tinklo rozetės montuoti ne tom rozetėm į viršų šiek tiek. Čia matosi, kad kai buvo darytas tas sovietinis remontas, man atrodo, nuo drėgmės pradėjo tinkas birėti labai ir smulkiom detalėm ir viskas ant tos rozetės. Ir vienas, kai buvo įkištas laidas, tai jisai, nu, liko toksai įkištas, o šalia esantį rozetę susilygino. Ir ten jau, nu, neįkišite nieko. Reiktų keisti visą rozetę. Tai va. Tai tokias rozetės geriau montuoti tik tai vietose, kur nebus drėgmės ar tinkas bent jau gražiai padarytas, nebyra. Ir čia buvo jo viso pastato vienų rūmų šitą spintą. O čia biblioteka. Šita bibliotekos spinta yra šitam visam reikale pati paskutinė, kurią aš tvarkiau ir su ja aš užbaigiau visą šitą reikalą. Ir aš ją buvau pasilikęs kaip tokį, nežinau, finalinį bosą galiausiai visko, nes ten atrodė labai baisu, nei ta spinta visa didelė, ten visko joje yra. Ir aš ten galvojau, ten aš tiesiog mirsiu, jeigu aš pradėsiu dabar be patirties jokios. Tai dėl to aš pradėjau nuo mažų spintų, kad įsiaiškinti, kaip ten kas. Ir jinai atrodė va šitaip. Va štai visos bibliotekos spinta. Čia man regis buvo, jeigu aš neklystu, kaip aš įsivaizduoju, tai šita visa spinta įrengta buvo tuo metu, kai buvo daromas remontas, gavus europinius pinigus. Nes buvo modernizuojama visa biblioteka, visiškai ten kapitalinis remontas ir tuo pačiu turbūt tinklo plėtra buvo daroma. Tačiau ten tie, kas darė tą tinklo plėtrą, turbūt nelabai žinojo apie tinklą, galbūt neturėjo pilnos vizijos, kaip ten turėtų būti daroma ar ten kažkas tokio. Tai jie sugalvojo, kad reikia daryti vieną, tipo vesti po dvi rozetės prie vienos vietos ir vieną pavadinti telefonui, kitą kompiuterį, nors visos abidvi rozetės susijungia į tą patį switchą, bet paliktą telefoną ir kompiuterį galvojo, galbūt ateity bus IP telefonija pajungta ar kažkas tokio. Gal dėl to. Tai aš pas mumis IP telefonijos jau po to laiko nebuvo ir nebus greičiausiai labai ilgai, o jeigu bus, nu, tai koks skirtumas taip žymėti, iki ši belekur ir turėtų veikti vis tiek. Ir tai aš tada panaikinau visą tą žymėjimą ir sujungiau tiesiog, taip, sužymėjau eilės tvarką viską. Tai čia šiaip matosi, kad yra upsas apačioj, čia laidų belenkiek daug, ir tie laidai visi nueina, kad vienas laidas eina nuo kažkur apatinės panelės per visą ilgį, per visą aukštį į svičą kažkur, ar ten į vidurį. Ten, jeigu yra geltonas laidas 2 metrų, jisai zigzagais čia vingiuoja, vingiuoja, vingiuoja ir kažkur ten įsijungia, arba jisai apsisuka ratą nuo viršaus į apačią ir grįžta. Na, čia iš vis buvo
baisu irgi. Laidų iš kito galo ten palikta baisiai daug. Net atrodo, atvedė tenais nieko net nekarpė, net nesistengė trumpinti ir tiesiog atvedė, paliko, jungė ramu. O aš sutvarkiau ir atrodo viskas va šitai. Daug paprasčiau, irgi čia labai panašiai kaip tą praeitą spintą rodžiau. Sujungta į atskiras kasas viskas ir peršlaidukai sujungta. Nes šitoj vietoj tai reikėjo ne tik, kad susigrupuoti, kad kaip tenais bus, bet dar ir tuo pačiu reikėjo papasakoti, suplanuoti, susibražyti schemą sysadminui, kuris perkonfigūruot gali switchus. Nes, nu, sena konfigūracija netinka, o pagal seną konfigūraciją, jeigu sujungsi viską, tai vėl bus tas pats šūdas, nes, nu, vėlgi tie laidai tada netinka. Jeigu tu gražiai grupuoji laidus, pagal ten aukštus kažkokius, pagal kažką, tai reikia ir switchą, kad atitiktų gražiai, kad sujungti išeitų. Tai aš ten susakiau jam viską perkonfigūruoti, ten buvo trys, man reikia, switchai, kuriuos reikėjo perkonfigūruoti. Ir šitoje vietoje čia matosi, aš šiek tiek kitaip padariau su poja ir kamerom, kad aš seniau galvojau, kad yra gražu jungti poja ir kameras į switcho galą, tarkim, portus konfiginti, kur jie turi veikti. Bet paskui pagalvojau šiuo atveju, kad nelabai fainai išeina, nes kai kur paneliai baigėsi visi kompiuteriai ir tada tuščia lieka, nori pradėti kitą aukštą nuo kitos panelės, o čia tuščia, tai į galą įmušti tas kameras ir poja kažkaip nelabai. Tai aš įmušiau jas, kur baigėsi kompiuteriai ir tada ties tais panelės portais už konfigint pasakiau čia tam switchu ir kameroms. Tai laidai taip pat tiesiai ir susijungia. Nesijungia jie kažkur va čia į galą, tarkim, skersai taip ar ten kažkaip nueina. Nu va, tai neturiu tik tai nuotraukos parodyti, kaip atrodo mano ten tinklo žymėjimo pirminė ir galutinė schemos, bet toks maždaug tas procesas. O progress photo, tai va yra toksai iš jos pintos, kad va tiek laido palikta buvo. Ta prasme, ateina iš viršutinio aukšto, ateina čia va tokia kasa, opa, užsisuka į viršų, va čia va. Tai aš nežinau, kam tiek laido, kurioje vietoj čia tas, kuris vedė, galvoja, kad šitiek laido palikti pinto yra gerai. Aš nežinau iš viso. Tai iš tikro, čia atsimetė ir 100 metrų laido kažkur tais. Nes buvo 109 laidai, paimkim grubiai, kad nuo kiekvieno nukirpau po metrą, nuo vieno daugiau, nuo kito mažiau, nu tai metras koks jie, nuo kiekvieno laido, nu tai gaunasi 100 metrų laido išėjo iš spintos. 100 metrų vario buvo palikta tenais. Nu man tai ten žiauru atrodė. Nu ir va, ir tiek atrodo, aš čia gal taip papasakau, nes visas tas procesas, tai toksai, kol nepradė pats daryti, tai atrodo gal, nežinau, sunku suprasti ar kažkaip, bet aš ir galvojau, kad čia yra žvėriškai darbo daug, yra, kad aš ten nieko nesugebėsiu padaryti ir viską, bet kai pradė nuo mažesnių spintų, ten baby stepsais po truputį, tada įsivažiuoji šiek tiek ir gali tada tas gigantiškas paimti spintas ir visai tvarkyti gerai. Svarbiausia, nepamesti seka kažkokią, kokią darai, susigalvoti, kaip turėtų būti. Labai svarbu yra sistemą normaliai išgryninti. Taip prie to pačio, prie šitų spintų mes dar turime ir tinklo žemėlapį visą braižomis. Mes naudojam Microsoft Visio, ar kokia ten yra kažkokia, kur tinklo gali žymėjimą visą susirašyti. Visą žemėlapį, tai vat. Kadangi čia jau į pabaigą visas tas tinklo plėtros perdarymas, tai galvojam atsispausdinti visą žemėlapį ant kokio, nežinau, tento ir pasikabinti kabinete. Vartotojam visą laiką būna labai įdomu paklausti, tipo, tai ką jūs čia darote, kai ten mato mane ant kopičių lovelius pastoji ten pypinant, tai visą laiką klausia, tai ką jūs čia darote, ar mums čia kas nors pasikeis, ar dar kažkas. Aš sakau, nu nieks ne, jum niekas nepasikeis. Tai tada būna nustebę, tai kam čia daryti tada, jeigu nieks nesikeičia. Tai aš tada atsakau jam, suprasit, kai neveiks internetas ir problemą išspręsim per 5 minutės, o ne pusdienį.